Jei norite pamatyti ar įsigyti retai pas mus auginamų rūšių riešutmedžių, reiktų apsilankyti ūkininko Jono Matelio medelyne Kauno rajone. Ne vieną dešimtmetį paskyręs riešutmedžių tyrinėjimui ir selekcijai, Jonas Matelis sukaupė graikinių riešutmedžių kolekciją. Jo sode auga graži turkinių lazdynų alėja. Jisai žydi anksti labai, sniegas nutirpsta ir jau jie tada pražysta, tada šalnos jam nekenkia, o jau kai atėjo šalnos, jisai buvo suformavęs vaisiukus. Ir taip jisai va tokį derlių dabar davė, didžiulį. Ir kas met tokio derlių sulaukit, ar jis taip sviruoja? Šiek tiek sviruoja, vienais metais didesnis, kitais mažesnis, bet kad taip visai nebūtų derliaus, taip nebuvo. Labai gražios turkinio riešutmedžio kekės. Ar iš jų lengva tos riešutus paskui iškrapštyti? Riešutai išbyra taip kaip iš kultūrinio lazdyno, tik jie daug mažesnėja, kaip miško riešutai. Taip, kad skonio tai turbūt nenusileidžia. Nu, skonis kaip ir miško riešutų. Be turkinio riešutmedžio, be va tokių įskiepytų medeliais pavirtusių lazdynų, turite didelę graikinių riešutmedžių kolekciją. Ir jinai plečiasi, auga ir jau išvadas kažkokias darote augindamas. Na, prieš 20 metų pradėjau rinkti lietuviškas veislės. Jeigu sužinau, kad kur tai auga derlingas riešutmedis, jisai atsparų šalčiui, aš būtinai tą įsiskiepinu šakelę ir aš jau jį turiu pas save kolekcijoje. Ir taip per 20 metų esu surinkęs apie 30 tokių atskirų atmainų ir jas į studiją esu apžiūrėjęs, kaip jos šalčio atsparumas ten, kaip jų derlingumas, kaip kevalo storis, kaip jisai iškrenta riešutas, brandulys iškrenta iš kevalo, nu, skonis dar svarbu irgi. Ir dauginu. Jono Matelio medelyne lankysimės ir kitose laidose. Pasakosime apie riešutmedžių veislių įvairovę, kaip pasodinus vieną medelį mėgautis kelių veislių riešutais, riešutmedžių priežiūrą.